Sveiki, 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 čia Simonas ir šį kartą be Giedriaus, nes atsitiko juokingas atsitikimas, kad kai filmavau prieš tą sekančią, tai yra praeito epizodo pabaigą, aš norėjau įsitikinti, kiek yra vietos tada kompiuteryje, tada norėjau pažiūrėti, kiek liko. Tada pradėjau vėl filmuoti ir užmiršau paspausti per Audacity, kad įrašinėtų komentavimą. Taigi po kiek laiko, kažkur čia 9 minutės, aš užmiršau, kad komentavimas buvo įrašinėjimas, bet prapsas buvo įrašinėjimas. Tai jo, reikia padaryti truputį atskirai komentavimą, aš vienas pats padarysiu, o po to tęsiu toliau su mano kolega Giedrium. Taigi, Jėtau Marija. Aš tikrai užmiršau, ką mes darėm. Šiaip yra tikrai prifilmuota daug į priekį žaidimo. Gal jau beveik visas žaidimas yra pereitas. Ir aš pamanau čia, kad jo, baigė mokyklą ir nugalėjom tą superstą monstrą. Ir mes gavom raktą, kur nueiti į antikinę parduotuvę. Ir čia žiūrim raktą, aha. Reikia bėgti ten. Vėl bus ta nustekenta žiūrkė veidė Bobo senė su nustekenta šnekimo manierom. I am Dario Gillespie, duokit man teisti. Taigi mes daugiau čia plavinėjom. Ir su naujaisiais ožkos metais. Ba! Ir jau šiandien 7 diena. Taip, norėjau įsitikinti, reikia pirmąjį tokį namelį nueiti, ar tada ją, žodžiu, bijau pameluoti. Taip, ką čia dar galima pasakyti. Šiaip buvo Steam'o išpardavimas, man keista, kad Steam'e nėra jokios dalies Silent Hill'o. Nu gerai, pirma dalis yra pirma PlayStation'o, nors priderinti dar kažką. Bet antroji dalis, trečioji dalis, kaip toji Super Sos, penktos net nėra. Visai būtų įdomu išbandyti Downpour. Šeštoji žaidimo dalis dabar skaitosi. Ir jo. Jo žaidimas nėra super, bet atmosfera bent viską šokiai čia. Vis šunis kelias bėgioja. Ir tai yra nesmagu. Galiu pažiūrėti į priekį, kas per video dedo, kad žinotiu, kam ką komentuoti. Žodžiu, kiek man buvo vienam tarpė juokingas. Katsinas, juokingom kalbėjimo manierom. O, spardu vėl kaip marozas toliau. Tas duris juokingi inkščia kaip kažkas. O bėgimu tai tikrai yra keisa, nes pirmąjį žaidimas, aš visą laiką galvoju, kad reikia palysėti, kad čia pabėgdu ir ilsiuos, atrodo, visiškai be reikalo. Čia rasim šovinių. Kas su šoviniais šitam žaidime tikrai jų netrūksa, sakyčiau, net gal per daug kaip Silent Hill žaidimui. Ir gal su vaistinėlėm kartais būna problema, bet čia dėl mūsų nemokėjimo žaisti daugiau tos problemos kyla. Savo mokyklą perėjom, po to greitai prasidės ligoninė. Ant mes perėjom. Visai man jau Alzheimer's apėmė. Taigi, čia malumės, bandom žiūrėti neprošal ir įsisaugoti dėl viso pikto. Spaudiniai, infirmary, lietuvi infirmary buvo. Gurdon Freeman. Oh yeah. Atsigerti limonadą dabar arbatytis. Hermitinas, naiti į kažkokį namą. Name rasti kaską. Po to rasti vėl kaską. Randi raktą, kad atidaryti duris. Tada randi raktą, kad vėl atidaryti duris.
arba nėra nieko. O ne mano mėgstamiausias pedotaktilis, kad davė prikliui muzikantui vargšiukas. Mhm. Pažiūrėjom, kiek sveikatytės. O sveikatytės nėra daug. Bet dar vienam įknysimui dar galima gal išgyventi. Ir šiaip vėliau žaidimas tampa tikrai žymiai sunkesniu. Dėl tam tikrų priežasčių. Vienoje vietoje, pavyzdžiui, iškart nerandi žemėlapio. Tada reikia blaškytis, šūdą malti ir taip toliau. Taip pat atsiranda labai dar įkyresnių ir durnesnių monstrų, kuriuos taipogi jūs pamatysite. Ir jo. Bėgu, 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 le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 l
Bėgimo, bėgimo animacija tiesiog žavinga. Bėg, bėg, klipa ta. Klipa to kišė. Nepataikė. Nepanu, kai čia žaidė šitoje vietoje, gal aš. Pusė velnio išeina taip pralaviruoti šit. Aš tik atšiu ir zizagį įsigijoju. Zibilas. Mhm. Bėgam, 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 bėgam. Ir čia. Tai jo, tai nors nukastas kelias kokio nors monstro. Arba šiaip nesąmonės, arba okultizmo, dievų, Mansono. Naujausio albumo formatacija. Gotinis bliuzas. Kaip jis ten mėgsta. A jo, atėjom į bažnyčią ir išsintim iškrypusią, pamišusią senę, nes senį mėgsta vaikščioti mišęs ir yra pamišę. Ir jau, what the fuck, tos pėties pasikasimas su jos veidu yra labai keistas. Tu skumbinui, skumbinui! Aš tave sikėjusi, giromancija. Ką tu čia nusipėsi skeneto, blėt? Aš žinau, kad tu nuleisi. Nori mergaitą, tu neiškrypėlį. Mergaitas. Jis kaip apie tą čiolpą. Žinai kažką, pasakyti man. Trakti. Čia man randomą nevarysi. Turi eiti pagal tą kelių. Pagal kažkokį hermito Florijono Mikitavičiaus. Here, the Flauros, a cage of peace. O, floristikas, jo sako. Break through the walls of darkness and counteract the wrath of the underworld. Jis saprota, seni. These will help you. Wrath. Make haste to the hospital before it's too late. Before it's too late. Don't go yet. И, не, не идти, пожалуйста, помогите. Ох, найн. Ах. Эй. Спасим кошек Флориона. Рактальона. Кошка, ну, спиздею, дул, то... Антикос. Далеко, нес. Чё, за дар толи? Ух, меньше сказать, чё даже. Не пусть оживан, не раскряжадус. Ах, Zibilas įsisaugusi po kelis kartus. Ir būti labai smagiai. Va čia aš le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 l
kai kumpį, bet neradom kumpio, nes bažnyčiai nebūna kumpio, bet aš noriu šiandien tą kumpį, aš esu kumpio, kodėlgi ne. Ir taip reikia kovoti prieš nevidonos sieklus, šetonus meluoja, tautas vedžioja, tau! O čia dar, dar, man kažkaip čia pasirodo, kad kažkaip nesusavau, jo, o tik 2 valandos kažkaip perėtus. La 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 la, čia galvoju, o ne, užlagino kaip nors, bet neužlagino, čia tik mane apgavo, kaip jie drįsta. Aš nesuprasti, pamagykite, pažalsta. Och, nein. Kas čia užlagino? What? Say what?
Say what, nigga? Bet jau. Baigėsi jau tos 10-9 minutės paminėtos, rytoj prasidės kitas pamatavimas, todėl bus truputį keista. Ai, dabar į ligoninę. Ai, tai mes dabar turime į tėvą, pro čia aš pamenu, į kitą miesto dalį. O bubutė. Ai, jis savo. Trečia kartą. Ai, jis savo? Jis žvelės sodintis. Simas įsaugo vieną kartą, antrą kartą sako, tik dar įsaugo. Dėl viso pikto. Trečias kartas nelabai. Gerai, dabar čia tiesiai. Bėgam tiesiai, kaip smagu. Nebus kokio blokado. Bus, aš nepamenu kas, bet gal... Ai, bus, reikia užeiti vat tą namuką ir nuleisti tiltą. Aš tokį to nuleisiu? Vėl susaugus. Žemėlkus. Šokin distant. Aha. Vaistui nėra. O jei, aš moku naudotis tuo. Ką, dabar jau jūs? Beveik 2 valandas pražaisius. Ilgas tarpas bus toj ligoniniai, kiek pamenu. Ten didelis. Kaip čia jis nebūtų? Parkrito ant laiko. What the fuck? Kas čia per pavaduojimas? Prašom įdėti antrą kompaktą. Tai jie tik suvinam visų žinias. Ir net pusę žaidimą nepraeikia dar. Jo. Nu bent jau koks. Sakyčiau, kai... Italis praeikia. Tvirtabelis gal. Jo, nelabai. Nu. Vietas bojavo draugeliai. Nekinčiu šiuo. Piri. Pranieškime įvesi piriui. Vaik savo. Ačiū, negalėjau. Taip. Okei, ninja dog.
Man atrodo jau danger. Šunis kažkiek supris. Nu. Gydyt gal nepakenktų. Gerai. Va, ir dar kartą įsisaugo. Jau čia prasidės žymėsios seselės. Žasvamukas su Lyza. A, ir Lyza. A, čia ta, ta daktargis. Čia tas išaudo. Čia bus įdomu, nes tas sužetas su Lyza apskritai kaip įdomus yra tokia atskira istorija. Nesu skaitas, kad vieni apširdai klauso, ta Lyza egzistuoja ar neegzistuoja jinai. Egzistuoja. Ne, gal labiau klausia, ar jį gyva, ar tik tais vaiduoklis jos. Čia tas daktarėlis. Kas ten pradam žalus, būtų žalus. What an introduction. Hold it! Stop! Don't shoot! Wait! I'm not here to fight. My name is Harry Mason. I'm in town on vacation. Thank God, another human being. Do you work here? I'm Dr. Michael Kaufman. I work at this hospital. So maybe you can tell me what's going on. I really can't say. No lawyer. I was taking a nap in the staff room. When I woke up, it was like this. Everyone seems to have disappeared. And it's snowing out, this time of year. Something's gone seriously wrong. Did you see those monsters? Have you ever seen such aberrations? Ever even heard of such things? You and I both know creatures like that don't exist. Yeah. Have you seen a little girl anywhere? I'm looking for my daughter. She's only 7, short, black hair. She's missing. I'm sorry. But with all those monsters around, I highly doubt that she's... Sorry, I didn't mean to alarm you. Your wife, she's here with you. She died 4 years ago. Now it's just me and my daughter. I see. I'm sorry. Well, I'd better be going. I can't just sit around here doing nothing. So long. Good luck out there. Jiggy. Press out the slidens, nothing.